Rolandai, bent vienas dalykas apie mikroklimatą, kurį kiekvienas būsto savininkas turėtų žinoti prieš statant sienas. Mikroklimatas dažnai yra sukuriamas rekuperatoriaus pagalba arba oro kaita pagalba. Paskui, aišku, temperatūrą mes turėsim šilčiau, šalčiau, priklauso jau čia nuo šildymo sistemos. Bet rekuperatorius tampa vis daugiau ir daugiau vienu iš svarbesnių įrenginių būstuose, kadangi mes ilsimės, gyvenam, miegam, vaikai auga, mes tikrai turim visą gyvenimą namuose ir jeigu neturime rekuperatorius, reiškia, mes pradedam atidarinėti langus arba netidarinėjom, kadangi yra kažkoks taupimas ir taip toliau. Tai statant sienas reikia iškart projektuoti, kur bus vamzdynas, kur bus rekuperatorius. Netgi pats rekuperatorius labai svarbu, ar jisai, pavyzdžiui, dažniausiai dabar nauji rajonai, kurie, sakykime, plėtojami, ne? Jie gal neturi asfaltuoto kelio dar. Dar neturi, gal turės ateityje. Tai reiškia, oro paėmimas gal turėtų būti iš kitos pusės namo ar ten būsto, kur tikimybė dulkėmis nuo kelio, ne, yra mažesnė. Aišku, jeigu neįmanoma, darai nuo kelio paėmimo ir taip toliau, bet kas yra dar sekantis dalykas labai svarbus, tai filtrų keitimas. Tai reiškia, jeigu jūs turime dulkės, turime žiedadulkės, turime visokius kitokius teršalus, tai mūsų svarbu pasirinkti, koks filtras bus rekuperatoriuje. Tai statant sienas, gal ir ankstoka kalbėti, ne, apie rekuperatorių, kada kyla sienas, bet mes žinome, kad vamzdžiai užima tam tikrą vietą, gali būti, kad lubų aukštis pažemės, ne. Tai numatyti, kad jau sieną gal šiek tiek per vieną, kaip sakau, liaudiškai, per vieną plytą gal reikia pakelti vamzdžiams. Čia gali būti toksai, žinai, kadangi aš noriu aukštų lubų, aš noriu erdvės, viskas tvarkoju, bet per vieną plytą reikia, kadangi ten eis vamzdžiai, užims vamzdžiai. Tai toks gali būti bent vienas dalykas, kuris pagalvoti. Bet būtinai reikia nusimatyti, aišku, dabar ir statybos reglamentas neleidžia be rekuperatorių statyti, bet, kaip minėjau, koks tas rekuperatorius, kur jisai stovės, iš kur bus paimamas, tai jau statant gerai būtų turėti gatavą tokį, arba gatavą viziją, ne, kuri netgi ir kur bus baldai, jau statant sienas, nes kas atsitinka, kad mes juk nenorime, kad virš galvos mums bus kažkoks putimas oro, kur mes pajusime diskomfortą. Ne? Ir jeigu aš pasistačiau čia gražų baldą, kurį sėdžiu, ne? Ir man čia virš galvos pučia rekuperatorius ar kondicionierius, ne? Apskritai putimas, tikrai aš nebūsiu patenkintas. Tai tokius dalykus reikia, kaip minėjau, projektavimo stadijoje, statybos stadijoje apgalvoti, apkalbėti ir jau, kad kuo galima mažiau padaryti tų klaidų. Kaip sako, pirmas namas ten statomas su klaidom, antras ten geriau, o trečias savo. Tai kad to nebūtų, nes, kaip žinom, statyba yra brangus dalykas, mes investuojam ir gyvenam ilgai, bent jau tose būstuose, ne? Ir kainos yra, tai tos klaidos yra labai brangios daromos. Tikrai brangios. Ir aš tikrai rekomenduočiau geriau keletą kartų papildomai padiskutuoti su specialistais, projektuotojais, tas, kas nusimano, ir gauti tos informacijos, kurie jums reikalinga, ne, ir gali būti, nes dabar, kas Lietuvoje turbūt populiaru, kad kiekvienas statantis tampa statytoju, ne, arba projektuotoju ir dizaineriu, ir pats viską geriausiai žino, ir taip toliau, tai nesakau, kad nežino, tikrai gink dieve yra labai protingų žmonių ir nusimanančių, aš tikrai ne, bet gal ne visi sugeba, bet statom būstą ir gal reiktų duoti būtent specialistams daugiau išaiškinti tas dalis, ne, kur, kaip, kas bus ir kokia bus paskirtis tiek patalpų, tiek įrangos, tiek visais kitais klausimais. Tai tada tikrai galima bus statyti vieną, pirmą ir teisingą būstą, kuriame galima bus praleisti ilgą laiką, pailsėjus, ar darbui, ar ten, nežinau, poilsiui, kaip bebūtų, bet tikrai tas būstas bus tada sveikas žmogus, gera nuotaika ir mes galėsime ilgai ir maloniai bendrauti kitais klausimais, ne tik tai apie problemas.